Futbolo lažybos. Olibet. Gerą rytą, 15 min žiūrovai, su jumis sveikinasi kalėdinė vienų vartų laida, kartu su Tautvydu Vencevičiumi ir Ervinu Kutkausku. Ir iškart pakalbėsime apie čempionų lygos burtus, kurie stipriausias tas komandas, kurios išėjo iš grupės ir tęsė atrinktamosios varžybose kovas, suvedė ir tikrai įdomių porų ten yra. Da, taip, 8 poros, įdomiausias turbūt įskirsime, įdomiausias yra mano atžvilgiu, yra 2 turbūt, kuriuose žaidžia na, tokios topinės komandos, kurioms bus sunku kažką pasakyti, sunku nuspėti iš tikro net tų abiejų porų baigti, na, viena iš jų yra Liverpoolis, tarkim, Bayernas. Ir, na, ko gero, sunkiausia ir nuspėjama. Jeigu būtų praėjusį sezoną ar už praėjusį, sakytum, kad aiškus favoritas yra Bayernas. Na, bet taip. Matom, kad šis sezonas klostosi labai skirtingai abiem komandom. Liverpoolis tarp lyderių Anglijoje ir tikrai gerą ir žaidimą taip demonstruoja. Tuo tarpu Bayernas, matom, kad pradėjo sezoną neįspūdingai, trenerių kaita ten netnešė nieko gero. Na, taip, ir kol kas atrodo, kad tos poros favoritas lyg ir turėtų būti Liverpoolis, bet vėl mes kalbame apie tai, kad čempionų lyga prasidės tik tai vasario mėnesio viduryje ir be abejo tie 2 mėnesiai beveik iki to laiko dar labai daug ką gali pakeisti, gali Bayernas įeiti į formą, gali išeiti Liverpoolis iš formos, žinome kokia yra sunki Anglijai galų gale ta gruodžio mėnesio pabaiga, tas Boxing Day vadinamasis ir na tikrai galų gale traumos nuo jų tikrai žaidėjai neapsaugo. Galų gale neaišku trenerį, jeigu apie Jurgeną Klopą galim nekalbėti, kad jisai taip kažkur gali būti atleistas ar dar kažką, tai na, apie Kovačą tikrai to negalim pasakyti, nes iš tikrųjų daug kritikos sulaukė ir tikrai nenustepčiau labai, jeigu pasitiktų su nauju treneriu atrinktamąsias varžybas čempionų lygos, būtent Bayernas. Taip, ir dar žinome, kad transferų langas atsidarys, tai vėl gali labai daug smarkiai sumaišyti kortas, bet na, jeigu reikėtų šiandien kalbėti, tai be abejo Liverpoolis yra šios poros favoritas, galų gale praėjusių metų čempionų lygos finalininkas ir tikrai Liverpoolio komanda šį sezoną atrodo... Aš kažkiek tau prieštaraučiau, aš vis dėlto manau, kad Bayernas daugiau galimybių turi, bent jau žinant, kad dar 2 mėnesiai beveik laukia iki to, man atrodo, kad susistiguos, nes ten yra daugiau patirties toje komandoje, Liverpoolis taip, sakyčiau, gerą žaidimą demonstruoja, tik neaišku ir ilgai. Na, aš tai sakyčiau, kad jau Liverpoolis priaugusi komanda ir jau šiemet turi kažką parodyti, jeigu tokio Bayerno, kuris kol kas buksuoja, neapsižais, na, tai čia jau tada jau jų problemas. Kitą porą turbūt keliaukime, Atletico Juventusas. Čia sakyčiau, kad Juventusas mano akimis gavo turbūt vieną iš neparankiausių, galbūt taip, netgi savo komandų. Taip. Juventus yra ekipa ir na, visa, ta, sakykime, klubinė kultūra pastatyta ant tokios didelės drausmės ir čia yra kiti varžovai, kurie taip pat turi dar super drausmę, didelę drausmę. Diego Simeone ten net katorgą turbūt galima pasakyti savotiškai yra įvedęs ir tikrai na, Juventusui labai labai neparankus varžovas ir bet kuri kita komanda, net sakyčiau, na, nežinau, tas pats, sakykime, Bayernas, sakyčiau, tikrai Juventusui būtų buvęs geresnis varžovas. Čia jau sutinku su tavim. Tas pats Liverpoolis, tai Bayernas buvo pirma komanda, bet tas Liverpoolis, netgi sakyčiau, Juventusui būtų geresnė komanda negu Atletico, nes na, man atrodo, Atletikas yra ta ekipa, kuri gali išnarstyti ir gali netgi ir taktiškai galbūt šiek tiek apžaisti Juve, kuri, na, nors ir mano akimis viena iš favoričių taip, yra. Na, Juventusas taip, tenka pripažinti, šį sezoną yra vienas iš favoritų laimėti čempionų lygą ir šioje stadijoje dabar po grupių varžybų tikrai man asmeniškai ryškiausias favoritas. Bet Madrido Atletikas turi tą, kad gynyboje tu jas gali spausti, gali bombarduoti, gali. Jie tuos žaidėjus, atrodo, neutralizuoja taip pavojingiausius ir tai, na, tikrai gynybos linija ir visa grandis besiginančių. Tikrai spūdingai jie labai mažai įvarčių praleidžia ir bent jau Madride tai bus ten tikrai labai sunku Juventusui pralaužti tas barikadas, o tas Atletikas matom, kad jau ne vieną kartą ir patenka ir į finalus čempionų lygos, būtent su gynybiniu futbolinku. Kitais metais, na, čia finalas vyks Madrido Atletiko namų stadione, tai čia dar papildomas stimulus, aišku. Na, šita pora, man atrodo, dar sunkiau nuspėjama negu Liverpoolis su Bayernu. Tikrai bus įdomus futbolas. Čia nedrįšiu tikrai spėti šių rungtynių favorito. Na, kita pora, kuri gali būti įdomi dabar jau, Manchester United, Paris Saint-Germain'as, apie Jose Mourinho dabar jau įdomi. Apie Jose Mourinho šiek tiek vėliau pašnekėsime, plačiau.
tą temą panagrinėsime, bet dabar na, bus įdomu matyti, kaip keisis Manchester United žaidimas ir per tuos porą mėnesių na, naujasis treneris na, tikrai gali galbūt prikelti šią komandą ir galbūt nežinau, nežinau, kad, nežinau, kad ten reiktų daryti su ta komanda, iš tikrųjų šį sezoną demonstruoja nu, tokį futbolą, kad 43 minutę pradeda arba nori išjungti televizorių, arba mėgausi manai ir jeigu vėliau vyks rungtynės. Tikrai tragiškas futbolas ir pasižiūrėjęs jų gynybos liniją ir sustabdyk dabar ten Mbappé, Neymaras, Cavani tą trejetuką. Kaip pagalvoji, kad Džonsas su Smolingu gali gintis. Jeigu ten bus ir 4-0, tai tikrai nenustepsiu, nes na, nežinau, man šis rykas gali pakeisti. Bekimas nebent grįžęs. Na, žiūrėsime, bet aišku, šios poros favoritas be abejo yra Paryžiaus klubas. Toliau yra tokia įdomi, man irgi pora, Tottenham'as su Dortmundo Borussia, kur irgi na, komandos galbūt ir šiek tiek mažesnio kalibro, jeigu taip žiūrėtume apie prieš tai išvardintas, kur kalbėjome. Bet abi tikrai šį sezoną žaidžia neprastą futbolą. Tottenham'as išsigelbėjo, pateko į tas atkrintamasis labai po tokiu sunkiu keliu, bet na, patys jį savo nusitėsi, Dortmundas puikiai kol kas žyba, nors ir pralaimėjo pirmą kartą Vokietijoje, bet tikrai tai yra komanda, kuri na, drąsiai galime teikti kol kas žyba šiais metais. Ir čia ir net nustebino, sakyčiau, kad Bundesligoje ir pirmą prieš Barną. Kažkaip man jos panašias, netgi toks žaidimo stilius atakuojantis, abi mėgsta taip žaisti, na, taip žaismingai galima sakyti. Neturi tokių labai ryškių žvaigždžių, aplink kurias ten suktųsi žaidimas, na taip, gal Eriksoną galima skirti, bet... Na, Keinas yra kitoj komandai, yra galbūt... Bet vis dėlto... Tai yra komandos. Tai yra komandos, kurios tikrai demonstruoja gerą futbolą ir bus tikrai įdomu, nes daug kalėms ir mažos smulkmenos šitoje poroje. Taip, kita pora, kuri galbūt irgi mažesnio kalibro yra Roma Porto. Čia kažką nuspėti irgi labai sunku. Roma kol kas nedemonstruoja geriausio žaidimo. Porto taip pat, na, toks sakyčiau, Roma. Pagal žiūrėtume į praėjusį kokį penkmetį, tai šis Porto turbūt toks vienas iš blankesnių, bet na, tokia pora irgi labai sunkiai nuspėjama. Na taip, kad Kirvis atitiko kotą, nes ir Roma kažkaip žaidžia šį sezoną ir pastoju girdim gandus ir naujienas, kad jau ieško trenerio ir šitas netenkina ir tas žaidimas netenkina, aišku, tai tikrai manau, kad sunkiai nuspėjama, nes ir ta komanda blankų žaidimą demonstruoja, tai pasižiūrėsim, kaip čia bus. Na taip, blankų žaidimą kol kas demonstruoja ir Madrido Realas, bet vis tiek aš jį laikyčiau ryškiu poros favoritu žaidžiant prieš Amsterdamo Ajaxą. Amsterdamo Ajaxo jauni vyrukai tikrai žaidžia smagų, gražų futbolą, bet vėl, kai viskas ateina iki tokių rungtynių, iki dviejų rungtynių serijos, kur reikia, na taip sakant, kartais ir dantim išlaužti tą pergalę ir na tikrai aš manyčiau, kad šioje vietoje ta Realo patirtis, galų gale, na tai yra komanda laimėjusi 3 metus čempionų lygą iš eilės, taip neturi Cristiano Ronaldo, taip dabar buksuoja, taip treneris yra, buvo kitas, gal bus dar iki naujas, mes nežinom 2 mėnesiai, bet manau, kad na, galų gale sausi Realas ir aš manau, kad tikrai kažką pasipildys. Aš manau, kad Realui šita dabar pertrauka čempionų lygoje yra labai naudinga, taip. Nes reikia, matom, poilsio ir tokiems žaidėjams, kurie pasaulio čempionate žaidė už savo rinktinės daug ir yra galbūt net persisotinę. Nėra Modričius kol kas. Tuo futbolu. Tai iš tikrųjų manau, kad šis tarpas bus labai geras jiems. Būtent susikliuotą žaidimą, grįžti į senas vėžes ir žinom, Realas, na, iš tikrųjų, įspūdingai žaidžia atkrintamosiuose varžybose tada, kada labiausiai reikia. Taip. Bet aš netmešiu to, kad Ajaxas tikrai gali įkast. Gali yra komanda kast, jauna, alkana pergalių, turi keltą patyrusių žaidėjų, bet daug yra alkanų ir jiems gerai išini prieš Realą žaisti. Kas? Tau nieko tau nėra jokios įtampos. Tu išini ir kaip moki, taip ir žaidi. Slėgs įtampą Realą. Tai tas faktorius irgi gali daug savyti. Na taip, sutinku, kad įkasti gali, bet visgi favoritas yra Realą. Kitose porose ryškus favoritai Barça Lionas ir Manchester City Šalkė lieka šios dvi poros. Abiejose porose turbūt labai ryškus favoritai yra Manchester City ir aišku Barça, vieni iš čempionų lygos favoritų. Nors ir Lionas kol kas nėra pralaimėjęs dar šių metų čempionų lygoje, bet na, vargu ar gali prilygti. Nesusitiko su tokio kalibro komanda kaip Barcelona, tai iš tikrųjų, tai čia aišku favoritas, o Šalkė, tai žinom, ir Bundeslygoje buksuoja, ir labai prastą sezono pradžią turėjo, dabar šiek tiek geriau, bet tas geriau, man atrodo, neišgelbės nuo Manchester City, kurie važiuos ir nuvažiuos. Na, manau, kad taip, Barça ir Manchester City turbūt labiausiai pasisekė burtose ir šios komandos turbūt jau pradės savo čempionų lygą, galim taip vadinti, nuo ketvirtfinalio. Užsisakinėja bilietus jau ketvirtfinalio. Futbolo lažybos. Olibet.
Čempionų lygą palikime jau nuo šalyje, jos dar palauksime beveik porą mėnesių. Karščiausiai įvykiai iš Manchester United stovyklos Jose Mourinho, mūsų draugas šį sezoną. Susipakavo lagaminus ir palieka Old Traffordą. Taip, tenka palikti Old Traffordą, tenka palikti Manchesterį. Na ir klausimas paprastas, Tautvydai, ar būtum atleidęs Jose Mourinho, būdamas Manchester United klube? Rezultatai nedžiugina, pasakysiu paprastą faktą. 19 taškų nuo lyderio, 11 taškų nuo ketvirtosios vietos, yra arčiau tos relegation zonos negu čempionų lygos zonos. Paskutinės penkerios rungtynės Premier lygoje pralaimėjimas, trys lygiosios ir viena pergalė. Na, galų gale faktas 29 įvarčiai praleisti per 17 rungtynių, praėjusi per visą sezoną, praleido 28, tai reiškia vienu mažiau per visą praėjusį praleido negu per šį per 17 rungtynių per pusę sezono. Pažiūrėkime, mes Liverpool 7 įvarčiai praleisti, Manchester United 10, o Manchester City 10, Manchester United 29, tai mažiau, kosmosas. Daugiau praleidė yra tik tai viena komanda, tai Barney 18 vietoje esanti, tai tiek praleidžiant ir įvarčių skirtumas 29-29. Ar aš būčiau atleidęs Mourinho? Geras klausimas, čia aišku ne man spręst, neturiu tokių galių, bet aš jau prognozuoju kažkurioje iš laidų, kad naujų metų jisai nesulauks. Padaugosim tau sulauks naujų metų, bet jau ne Old Trafford'e, tai taip ir įsipildė. Aš galbūt būčiau jo netleidęs, nes vis tiek jau šitas sezonas, man atrodo, toks palaidotas, kad jau palaidotas. Jau įsilaikyti tenais ties Europos lygos tą zoną, kad būtų, kad neiškristų žemiau. Na, ten įsilaikys turbūt vis tiek, bet kokia čia. Su tokiu žaidimu, nes ką demonstravo šį sezoną Manchester United, ypač pastaruoju metu, tai kažkoks, na, tas autobusas sustatytas, tai autobusu, bet, na, kažką išeidinėt ir tas pats matom Lukaku. Puolime tai, na, du skirtingi žmonės, kas buvo pasaulio čempionate ir kas Manchester United. Jau aš nekalbu apie Paulį Pogba, kuris buvo vienas vedančių žaidėjų pasaulio čempionate, kur tapo pasaulio čempionais prancūzai. Ne kažkur ten ketvirtfinalyje ar aštuntfinalyje ar dar kažkur buvo. Paulis Pogba, aišku, ten vienas... savo bėdų turi. Taip, ir tie nesutarimai, aišku, atsilipė aikštėje, jo neleidžia žaisti. Tai arba tu susitvarkai su žaidėjais, arba nesusitvarkai. Dabar tu gavosi ten tos spardymai, daužymai tų gertuvių ir taip toliau rodymai, ten kas ką. Na, jis daugiau dėmesio kreipė, man atrodo, paskuruoju metu savo įvaizdžių negu komandos rezultatam. Ir ten atsišaudydavo tos spaudos konferencijose. Bet žinant tai, kad klubas dabar turės sumokėti didžiulę išeitinę apie 20 milijonų. Taip, daugiau 25, kažkas tai tokio. Ką aš žinau, tai tegul jisai baigia tą sezoną ir po sezono tu dar turi laiko ieškoti to trenerio. Bet čia, aišku, jiem geriau matyti viduje visą virtuvę. Na, blogiausia tai yra, kad tu pavadinai tai autobusu, bet blogiausiai, kad tas autobusas yra visiškai kiauras, nes jeigu tu žaidi gynybinį futbolą, nežaidi to tokio labiau galbūt atakuojančio, energingo, dinamiško futbolo, kuris tikrai, manau, kad nupirktų Manchesterio fanų širdis, net jeigu rezultatai būtų tokie patys, bet tu žaistum šiek tiek kitokį futbolą, labiau dominuotum galų gale prieš tas silpnesnes Anglijos komandas ir būtent kad negražus tas futbolas. Taip, pat, būtent jeigu tas futbolas būtų gražesnis, aš manau, kad tas dar būtų davę Jose Mourinho ir kažkiek tai fanų širdžių ir kažkiek tai to laiko, o dabar tas autobusas yra kiauras, jeigu tu žaidi gynybinį futbolą, tu turi visų pirma gintis, taip, o jeigu tu įsigini, na, tai yra katastrofa ir, aišku, Jose Mourinho nepateisino vilčių. Ir dar man vienas susidaro toks įspūdis, kad nieko nepavyko prisikviesti į Manchesterį prieš sezoną. Iš garsesnių, kiek gynėjų matėm, pastojo atsirado informaciją, kad vieną, kitą, trečią gynėją vilioja, niekas. Toks susidaro įspūdis, kad net žaidėjai nebenorėjo pas Mourinho. Na, iš dalies galbūt, bet čia vėl klausimas ir Manchester United vadybos. Aš nesuskelčiau visų malkų vien tik tai ant Mourinho pečių. Sakyčiau, kad Edas Woodwardas tada taip pat nėra tas žmogus, kuris labai gerai atliko savo darbą. Ir apskritai Manchester klubas turi problemą, jeigu mes žiūrėtumėm į sudėtį, tai dabartinė Manchester United sudėtis jinai tikrai nėra top 4 sudėtis. Na, galbūt Arsenalas išspaudžia iš savo sudėties daugiau negu gali, bet tai vėl trenerio nuopelnas. Tai reiškia, kad bendrai paėmus trenerį ir Manchester United sudėtį, ši komanda nėra top 4 komanda. Taip, prisiminkim Mourinho pasisakymus. Sezono pradžioje jisai sakė, kad mes dabar palikti tik tai treneriai. Anksčiau būdavo menedžeris. Taip. Kad tu galėjai dėlioti žaidėjus, ką ir ką keisti ir taip toliau, sako, mes dabar, aš neturiu tokios galios, aš jau lieku tik treneris. Na, tai jis ir pasakė tą, kad ne jo valioj buvo tuos pirkti žaidėjus ir iš tikrųjų ten su vadyba yra problemų. Na ir palikime dabar jau Jose Mourinho nuo šalyje, jo jau nebėra Manchesteryje naujas žmogus, Ole Gunnar Solskjaeras, žmogus Manchester United legenda, 126 įvarčiai vilkinčios komandos marškinėlius, dažnai. Tas nepamirštamas įvartas čempionų. Taip, 99-aisiais į Bayerno vartus ir apskritai žmogus, kuris labai dažnai gelbėdavo komandą, tai būdavo tas auksinis keitimas, žudikas kūdikio veido, kai buvo pravardžiuojamas
vadinamas Norvegas ir dabar jisai sugrįžta. Ir vat, labai įdomus klausimas, ar Manchester United ieškojo tokio žmogaus, kuris būtų buvęs jau toje virtuvėje, kuris žinotų, kaip viskas veikia tame klube ir, ir būtent na, kažko panašaus. Lorenas Blankas galbūt irgi buvo vienas iš kandidatų, minimas, bet vėl reikia paminėti, kad Ole Gunnar Solskjaeras bent jau dabar, jeigu neparodys kažkokių gerų rezultatų, yra laikinas treneris ir reiškia, kad Manchester United vasarą ieškos kažko naujo. Mano nuomonė tai buvo padaryta norint užgesinti tas aistras, kurios dabar yra kilę, nes visi nepatenkinti tiek žaidimu, tiek aišku vadyba, tiek vadovais. Pasikvies garsų legendinį klubo futbolininką, kuris puikiai išmano tą virtuvę, taip, kuris dabar ateis pamojuos ir visos tribūnos jam plos, tai Solskjaeras tikrai yra naudinga šioje situacijoje ir matom, kad jisai, na, aišku, jisai turėjo patirties trenerio poste jau Premier lygoje, na, nesusiklostė Cardiff. Na, Cardiff klube, klausimas, ar ten buvo įmanoma išgelbėti tą Cardiff. Tikrai ta komanda ir nebuvo verta tada likti taip Premier lygoje, o su Mjolde jisai tikrai pasiekė labai gerų rezultatų. Vis dėlto Mjolde yra ne tas klubas, kuris diktuoja madas Norvegijoje, taip, bet prie Solskjaero jisai du kartus jau stovėjo ir dabar turi ilgą laikį kontraktą. Tikrai neblogi rezultatai. Galų galiai jisai grįš į Mjolde. Norvegijos čempionatas pasibaigė visai neseniai prieš porą savaičių ir naujasis prasidės tik tai kovo mėnesio 31 dieną. Tai jisai pabaigė savo tą turnė Manchesteryje, jeigu įspūdingų rezultatų nepasiekė. Sieks ir Manchester United jam nepasiūlys ilgalaikio kontrakto, jisai grįš atgal į savo Norvegiją. Mjolde jį atsineštų ant rankų bet kada ir dieną naktį iš to Manchester United, nes jisai gimęs visai šalia, kuris ten sundė, tai viskas, viskas dievukas ir ten yra, tai tikrai jo ten karjera užtikrinta. Ir dar ką jis puikiai išmano visą virtuvę, jisai vis dėlto dirbo nemažą laiką rezervinės komandos Manchester United treneriu, irgi buvo neblogi rezultatai ir buvo jų labai patenkinti. Dar jisai ir kaip Manchester United veidas buvo kaip ambasadorius, tiek ir kelionėse po Aziją ir taip toliau. Taigi, taip, puikus tas žmogus, puikus variantas pasiimti dabar, nes na, sezonas tikrai pakilti, žiūrint į lentelę, bus labai sunku kažkur, reikia išlaikyti tą vietą. Bet pakelti Manchester United patį imidžą galbūt klubo, o čia turbūt viena iš pagrindinių užduočių ir aš dar paminėčiau. Tai vieną atleisdami Mourinho pakėlė, nes iš karto atleidus Mourinho pakilo akcijos 4,5% ir iš karto čia virš 100 milijonų svarų. Tai aš dar pastebėčiau labai įdomų dalyką, kad Mike'as Fallonas, žmogus, kuris dirbo beveik 15 metų kartu su legendiniu jau seru Alexu Fergusonu, jisai taip pat sugrįžta kartu su Ole Gunnaru Solskjaeru į Manchester United, tai yra asistentas, antrasis žmogus visą laiką buvęs Alexo Fergusono dešinėje, tai sakyčiau, kad šis faktorius irgi labai įdomus, nes tai yra irgi žmogus, kuris puikiai na, 15 metų pradirbė Manchester United, be jokios abejonės pasigerbiamas ir puikiai pažįstamas ir ten tik pradirbi, bet tu dirbi tais legendiniais laikais, kai Manchester United viską laimė, tai čia yra dar dabar svarbus kodis. Kaip seras Aleksas jaučiasi dabar, tik aš vienas, vienintelis buvo geras treneris Manchester United, be manęs šitas klubas yra nieko. Na, žiūrėsim, kaip jiems toliau seksis. Na taip, ir dar turbūt reikėtų šiek tiek pakapstyti, kasgi gali būti vasarą. Vasarą Manchester United, jeigu ieškos naujo trenerio, turbūt pagrindinis dalykas, ką jie norėtų prisivilioti, tai yra Pochettino, aišku, iš Tottenham'o, bet čia įstoja ir Madrido Realas, kuris taip pat kalbama, kad vasarą siūlis Tottenham'o strategui nemažus pinigus, o galų gale, na, turbūt ne vien tik pinigai, nes ten jau tie pinigai, aišku, yra dideli ir ten, ir ten, bet jeigu būdamas Pochettino, turbūt rinktumėsi visada Realo, o ne Manchester taip, United. Taip, aš irgi nedaug galimybių duočiau, kad Pochettino pasirinks Manchester United, vis dėlto iš vieno klubo į kitą, na, geriau jau eiti tada į Ispaniją ar dar kažkur, bet Nemanau ir tikrai galvos skausmas laukia didžiulis, nes jeigu jie neleis rinkti žaidėjų vadovai ir nepirks tokių futbolininkų, ką reikalavo ir pas Jose Mourinho, jis pasakė, sako, mes pagal futbolininkų pasirinkimą mes net iš tolo neprilygstam tam ketvertukui, kuris dabar pirmauja Premier lygoje. Tai jeigu neleis rinktis ir neleis pirkt ir neišleis didelių sumų, man atrodo, nei vienas iš tokių garsų trenerių nenorės eiti į Old Trafford. Na taip, yra dar Zinedinas Zidanas, čia yra dar ir kalbos barjeras šiek tiek minimas, bet na, anglų kalba nėra sudėtinga, manau, kad kažkiek pradmenys tikrai moka ir gali išmokti. Galų gale galima susimdyti prancūzų daugiau. Taip, galima ir vertėjų, prancūzų ir taip nemažai yra komandai. Šiaip Mourinho buvęs vertėjas. Taip, Na, Mourinho kelias irgi yra įdomi diskusija, kur jisai nuves, kažkiek kalbam apie Madrido Realą, bet na, nežinau, man šios kalbos netrodo realios, nors ten jau ir Marcelo trimituoja, kad visai priimtų. Man labiau atrodo realu į Interą, kad gali sugrįžti. Interas dažnai užsimindavo. Interas nepateko į kitą etapą. Užsimindavo, kad norėtų Mourinho turėti. Jo, ir gali būt, nes man atrodo dabar Mourinho realiausias variantas, kad sugrįš į kažkurį buvusį klubą, nes žino, kiti, man atrodo, jo neims. Futbolo lažybos. Olibet.
Sveiki visi, šį kartą norėčiau pakalbėti ne tik apie ateinančios savaitės įdomiausius futbolo įvykius, tačiau ir apie gerokai tolimesnę ateitį. Čempionų lygos burtai taip suvedė 8 poras ir noriu trumpai apžvelgti galbūt įdomiausias poras, jų tikimybės žengti kitą etapą. Tai išskirčiau 3 dvikovas, kur yra super aiškus rungtynių favoritas. Tai žinoma, Manchester City su 90% tikimybė žengti kitą etapą ir abu Ispanijos superklubai, tai Barcelona su 85% ir Madrido Realas su 75%. Yra pora dvikovų, kur visiškai negalima prognozuoti poros nugalėtojo, tai Roma ir Porto yra visiškai po 50%, kas žengs į kitą etapą, ir Tottenhamas Dortmundo Borussia, taip pat tikimybės 50-50. Iš įdomesnė pora, kuri tikrai verta paminėjimo, yra Liverpoolis Müncheno Bayernas. Ten neryškus, bet visgi yra poros favoritas Liverpoolis su 55%. Na ir PSG Manchester United. Taip, vis dar super klubas Manchester United, tačiau yra visiškas outsider iš šios poros, 75%, kad PSG žengs į kitą etapą. Na, o dabar apie šią savaitę, taip, dvigubą savaitę Anglijoje atrodo daug futbolo, bet tikrai negaliu išskirti nei vieno susitikimo. Visi favoritai abiejose savo susitikimuose yra favoritai laimėti rungtynes su didesnė negu 60% tikimybė. Tad sakau, kažkokį mačą išskirti visiškai neįmanoma. Vienintelė sunkesnė dvikova laukia Tottenhamo, tai rungtynė su Evertonu. Na, o taip pat dvigubą savaitę Italijoje, ten jau norėčiau paminėti porą mačų išskirtinių, tai yra Juve priims Roma, taip galbūt ir aiškus tas favoritas Juventusas, 65% kad laimės, tačiau vis tiek Roma vis dar yra elito komanda, čempionų lygos pusfinalis pernai. Ir tačiau dvikovų istorija visiškai nedėkinga Romai, per paskutines 10 rungtynių išvykos komanda nėra laimėjusi tarpusavio tarp šių dviejų komandų. Paskutinė pergalė iškovota išvyko, tai buvo tik 2004, kuomet Juventusas įveikė Romą išvykoje, tad šitie skaičiai visiškai nieko nežada Romai. Na ir kitame ture vėl, kaip ir Italijos grandų dvikova, Inter Napoli tikrai verta paminėjimo, dvikova be favoritų, po 35% abiejom komandom, 30% už lygiasias. Turėtų būti nerezultatyvios rungtynės, ta rodo ir istorija tarpusavio dvikovų. Per paskutines 6 rungtynės nebuvo nei vienų rungtynių, kad abi komandos pelnytų po įvartį. Visos rungtynės baigdavosi arba 0-0, arba 1-0, arba 2-0, tad įvarčių neišvysime, tačiau tikrai išvysime intrigos. Tad turbūt tiek futbolo, gerų švenčių visiems, gero futbolo. Futbolo lažybos. Olibet. Nuo Mourinho perinam prie Mourinho. Įdomybių rubrikoje paminėsiu dar vieną faktą. Įdomu, kad Jose Mourinho Manchesteryje atrodo, kad na, taip ir planavo, kad bus laikinas svečias, nes taip ir kažkokio būsto neįsigijo, neįsinumavo, vis laik pragyveno viešbutyje, kuriame para kainuoja apie 600 svarų ir išeidamas... Manau, čia buvo apartamentai, o ne kambarys. Ir nedaug nei mažai per tuos metalius keletą prikapsėjo daugiau nei 500 000 svarų. Įdomu, pusryčiai buvo įskaičiuoti. Mini baras, tai turbūt aš. Iš tikrųjų, kartais būna, kad ir patys futbolininkai, kai atvyksta į naują klubą, tai pradžioje gyvena viešbutyje, bet negirdėjau, kad tiek laiko gyventų viešbutyje, toks įdomus sprendimas, bet koks treneris, toks ir sprendimas. Įdomus jis yra. Aišku, jam geriau buvo matyti, bet galbūt kambarys atvarkytas, pusryčiai paruošti, nes žinom, kad šeima Londone gyvena, taip. Tai galbūt paprasčiau buvo taip. Ir grįžtant prie čempionų lygos temos, tai Aleksandras Šeferinas, matom, kad įneša daug naujovių, kalbama apie čempionų lygos galbūt net ne formato keitimą, bet kad rungtynės būtų savaitgaliais. Ir tai yra iš tikrųjų įdomi mintis, nes galvojama, kad savaitgalį daugiau didesnė auditorija pritrauks prie televizijos ekranų būtent čempionų lygą. Ir iš tikrųjų aš su tuo sutikčiau, nes dabar, pavyzdžiui, kai tu... Ir tai dabar jau įdomiau, kai 19 val. Lietuvos laiku vyksta vienos rungtynės, kitos rungtynės vyksta vėliau, bet noriu dar pažiūrėti trečias, galbūt ir ketvirtas ir žiūri, kad 2 val. Nakties jau. Na, savaitgaliais būtų įdomu vis tiek. Manau, kad daugiau rungtynių galėtumėm pažiūrėti, nes na, kitą dieną nereikia anksti keltis ir taip toliau. Tai man įdomi... tai patinka, man patinka tas vėlyvas, antradienio, trečiadienio vakaras, viskas yra aišku, suplanuota, savaitgaliai nacionaliniai čempionatai. Tai va ir kalbam apie tai, kad netgi šitų stipriausių lygų, kad mažintų dalyvių skaičių, va tas tai man tikrai nepatinka. Ir kad jie žaistų ir vidury savaitės daugiau rungtynių ir sumažintų tą skaičių, nu kam dabar mažinti, jeigu, pavyzdžiui, Ispanijoje tikrai nežinai, kaip pasibaigs ten rungtynės antros vietos ir 18, arba toje pačioje Premier lygoje. Tai tikrai, na ir manau, kad ir pačios lygos nesutiks, bet apie tai kalbama su klubų asociacija, su jos vadovais.
bet dėl savaitgalio aš sutikčiau. Na ir paskutinė turbūt tokia naujiena, jau ne visai naujiena, kad Pepe paliko Bešiktaš klubą, bet turbūt įdomiau yra tas, kad pats Bešiktašo klubas yra labai daug slegiamas skolų ir ten gali paskui Pepe žengti ir kiti futbolininkai ir iš vis įdomu, toks atrodo Turkijos vienas iš grandų, bet kol kas situacija Turkijoje apskritai su klubais sporte, ne tik futbole, nes yra sunki. Taip, matom, politinė, tiek ekonominė situacija, tuos klubus, tiek futbolo, tiek kitų sporto šakų verčia verštis diržus, nes tiek Turkijos piniginis vienetas su doleriu krenta vos ne kiekvieną dieną ir jau sunkiau išlaikyti tuos futbolininkus, nes visur mokama arba doleriais, arba eurais atlyginimai. Tai turkam tikrai sunku ir su tuo futbolu matysim, kaip čia bus, man atrodo, kad jie turės problemų ir nemažų. Man dar tik patiko Pepės poelgis, kad jis išeidomas tiems visiems, na, tiems darbuotojams, kurie labiau dirba tokį ūkinį darbą stadione ir klube, paliko nemažą kiekį, yra tokie pranešimai, nemažą kiekį grinųjų pinigų, nes galbūt ir situacija ir jiems nėra lengva, galbūt ir vėluoja atlyginimai, na to mes nežinome, bet na, tikrai gražus futbolininko tikrai poelgis. Gražus poelgis, man iš vienas gražiausių poelgų tai buvo toks Argentinietis Redondo, jeigu atsimini, kur taip, Madrido Realio žaidė, aš negaliu atsiminti. Iš realo nuėjo į Milaną ir tada jam sunkios kelio traumos persikojo, jis visą sezoną nežaidė ir nepaisant to, kad jam privalėjo mokėti atlyginimą, jis iš visą sezoną neėmė atlyginimo, nes sakė, na, aš nežaidžiau ir negaliu imti pinigų žaidė. Gražu. Futbolo lažybos. Olibet. Na ir keliaujame į mūsų su Tautvydu mėgstamą rubriką Raudona kortelė. Šį kartą aš ją padovanosiu Poliui Pogba, kuris socialinėse tinkluose pradėjo džiaugtis tuo, kad Mourinho yra atleistas ir daug kas tai pavadino apskritai šokinėjimu ant trenerio kapo. Na ir aš tai labiau norėčiau Poliui Pogba palinkėti susikoncentruoti į savo žaidimą, kuris, na, drąsiai pasakysiu, šiuo metu yra šūdinas tikrai ir reikėtų jam pačiam labiau koncentruotis net, į futbolą. Nedėsim to futbolą negu į Jose Mourinho reikalus, na tikrai pasaulio čempionatas buvo neblogai, bet irgi nesakyčiau, kad kažkoks labai wow, bet kol kas, na, Manchester jais nieko neįrodė. Minkim, kad brangiausias pasaulio futbolininkas buvo tuo metu, kai Manchesteris nusipirko ir ką mes matėm Juventuse, kaip jisai žaidė ir dabar Manchesteryje, tai tikrai reiktų vieną kartą veidrodį pasistatyti ir pasižiūrėti, kaip veidrodį reiktų pasistatyti ir tokiam garsiam futbolininkui Guravui Muhy. Girdės tokį. Dabar jau visi apie jį žinu. Išgirdo visas pasaulis Indijos lyga, kuri, na, iš tikrųjų prisikviečia ir tokių žvaigždžių, garsių iš Europos žvaigždžių, ir kuri kyla, plečiasi ir populiarėja. Paskelbė, kad 16 metais istorinį įvartį pelnė, jauniausias futbolininkas, o pasirodo, kad jam ne 16, o 29. Tai turėjo raudono kortelę teisėjas parodyti, bet nepatikrino asmens dokumentų jo, tai dabar gauna jisai raudono kortelę nuo mūsų. Futbolo lažybos. Olibet. Kaipgi kalėdė ne vienų vartų laida be prizų ir šį kartą Faustas Matulevičius apdovanojamas šiuo gražiu kamuliu. Na, o kitoje laidoje jums siūlome laimėti kamulį rašydami gražiausius kalėdinius sveikinimus, naujametinius sveikinimus Lietuvos futbolui. Na, apie viską, tiesiog palinkėkite ką nors gražaus. Taip, o kitoje laidoje mes turėsime įspūdingą tiesiog šou, įspūdingus rinkimus, kuriuose sudalyvaus Lietuvos futbolo legendos Benjaminas Zelkevičius ir Algimantas Liubinskas, legendiniai treneriai, rinktinės treneriai, ilgamečiai. Ir taip, jūsų lauks šimtmečio rinktinė, sunku tuo patikėti, bet teks išrinkti geriausius tuos Lietuvos futbolininkus, 11 futbolininkų, kurie per visą šimtmetį minim. Šimtmetį šiais metais nepriklausomybės atkūrimo ir paminėsim ir futbolo srityje, išrinksim geriausius 11 futbolininkų. Tikrai bus sunku, nes yra pretendentų daug, bet manau, kad bus tikrai įdomi laida ir įdomu bus paklausyti tų legendinių trenerių. Tai gražių kalėdų, laukite kitos laidos ir likite sveiki. Iki. Gražių švenčių ir iki. Futbolo lažybos. Olibet.